Labą dieną visiems čia susirinkusiems ir susirinkusioms ir prisijungusiems nuotoliu. Man garbė pranešti, kad štai turime 7. seminarą, kuris yra iš mūsų draugė su daktarė Birute Vyžinienė organizuojamo seminarų ciklo, kaip jis vadinasi, lietuvių literatūros modernizacijos profiliai. Tai yra 7. Pabrėžiu seminaras, realiai mes esame suplanavusios 8, tai mums dar yra numatytas, esame numačiusios dar vieną seminarą, matysime ar pavasarį, ar pradžioje vasaros. Šiandien pranešimą, kaip žinote, skaito docentė daktarė Gitana Vanagaitė. Gitana yra Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto moderniosios literatūros skyriaus vadovė ir vyresnioji mokslo darbuotoja. Gitana yra išleidusi 2 monografijas, viena naujausių ir pasirodė 2023 metais, jinai skirta Juozui Tumui Vaižgantui. Peržiūrėjau Gitanos atliktus tyrimus ir turiu pasakyti, kad autobiografijos tyrimai jau yra seniai šios mokslininkės akiratyje, mano žiniomis, jeigu tie šaltiniai, kuriais aš naudojausi, nemeluoja, tai pirmoji publikacija šią temą buvo paskelbta jau 1998 metais, taigi praėjusiame šimtmetyje. Tai ką tai rodo? Tai rodo, kad štai ši tema, autobiografijos tema, šios mokslininkės akiratyje yra tikrai seniai, todėl aš, ir taip pat, ką pamačiau peržiūrėsi bibliografiją, kad yra paskelbti tyrimai skirti pirmosioms lietuviškoms autobiografijoms, taip pat Gitana yra rašiusi ir apie sovietmečių rašytas autobiografijas, taip pat jos akiratyje yra buvusios ir šiuolaikinės autobiografijos. Tai, mano manymu, toks plati perspektyva, kada galima pasižiūrėti štai į Vinco Mykolaičio Putino tekstus, autobiografinius tekstus, kaip yra savo pranešime suformulavusi Gitana, iš tiesų leidžia šitą klausimą, šitą temą matyti tokioje tikrai plačioj perspektyvoje. Taip pat noriu pasakyti, kad Gitana pasakys seminaro temą, nes aš neturiu jos užsirašusi, tai tiesiog... Aš ir neturiu. Tai, žodžiu, yra visiška laisvė palikta pranešėjai tą temą pakreipti vieną ar kitą linkmę. Bet taip pat džiaugiuosi, kad mes turime ir šio seminaro moderatorę, kad sutiko daktarė Žana Jurgita Raškevičiūtė, kuri yra taip pat Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto tekstologijos skyriaus mokslo darbuotoja, kad ji sutiko moderuoti šį pranešimą, nes Žana yra, tikrai sakyčiau, ego dokumentikos ekspertė, ji yra paskelbusi ne vieną ego dokumentikos šaltinį, kaip žinia, išleidusi ne vieną tomą Juozo Tumo Vaižganto laiškų. Taip pat noriu pasakyti, kad Žana yra neseniai irgi publikavusi, sakyčiau, 2 tokias svarbias ir reikšmingas publikacijas skirtas ego dokumentikai. Visi, kurie domitės ir norėtumėte daugiau apie tai sužinoti arba perskaityti Žanos publikacijas, tai visą informaciją galite rasti Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto internetinėme puslapyje. Tai štai tokia pradžia šio seminaro ir aš žodį perduodu pranešėjai Gitanai, taip pat ir moderatoriai Žanai. Ačiū visiems. Tai labai ačiū Ramunė už tokį išsamų pristatymą. Man iškart iškilo Vinco Mykolaičio Putino mintis iš dienoraščio, kuris sako, kad jau ten pasiekęs visokiausių, aš nesilyginu su Putinu gink Dieve, bet tiesiog ta mintis, kad pasiekęs visokiausių ten titulų ir čia po tų visų vardų ir straipsnių ir pradžių išvardyjimo, jis vis dėlto sako, kad visiškai nesijaučia nei laimingas, nei kažką padaręs. Tai mūsų seminaro tema yra Vinco Mykolaičio Putino dienoraštis 1938–1945 metų jo autobiografinių raštų kontekste.
Ir pirmiausiai, tai gal norėčiau paminėti ir kokiais čia kūriniais, autobiografiniais kūriniais remsiuosi ir nu, ką apskritai laikau autobiografiniais raštais, kaip suprantu čia šitą savoką. Tai aš iš tikrųjų tai sieju su tradiciškai galbūt su sąvokos autobiografija etimologija, kaip žinot, išvertus iš graikų kalbos. Tai yra autos pats, bijos gyvenimas ir grafo rašau, taigi iš esmės tai yra pats rašau apie savo gyvenimą. Ir būtent su šita, žodžiu, sąvoka sėtinais tekstais, tai yra autobiografijos, dienoraščiai, laiškai, atsiminimai, komentarai, įvairios proginės kalbos, užrašų knygelės ir panašiai. Taigi, kalbėdama apie šitą Vinco Mykolaičio Putino dienoraštį, sakykime, ankstyvąjį dienoraštį, aš remsiuosi vėlesniuoju šiek tiek dienoraščių, laiškais, kurie yra spausdinti senajame Mykolaičio Putino raštų 10 tome. Sovietiniais metais rašyta specialiai 1957 metais pradėtam leisti tokiam kas dešimtmetį leistam sovietinių tarybinių lietuvių rašytojų autobiografijoms tokį trumpesnį tekstą autobiografijos vietoje ir paskiau jau pradėtais vėliau rašyti atsiminimais, kurių iš tikrųjų rašymo procesas yra gan detaliai aptariamas sovietiniais metais rašytame dienoraštyje. Ten Putinas sako, kokius atsiminimus skaito, į ką orientuojasi, kas jam svarbu, kas daro įspūdį ir taip toliau. Ir šitų atsiminimų iš tikrųjų rašymas nutrūksta su Marijampolės gimnazijos metais, taigi jie taip ir lieka nebaigti. Iš tikrųjų, kaip kalbant apie Vincą Mykolaitį Putiną ir jo autobiografiką, sakykime, yra privalu kartu kalbėti ir apie grožinę kūrybą, ypatingai tikriausiai apie jo poeziją, nes kitaip jo vaizdinys, jo asmens vaizdinys iš tikrųjų išeina toks, na, galbūt tiktai dalinis. Juolab, kad pats Putinas yra įvairiuose savo kalbose ir dienoraštyje taip pat paliudijęs savo grožinės kūrybos, būtent poezijos tokį autobiografinį momentą. Pavyzdžiui, jisai čia sako, čia yra iš jo vėlyvųjų metų dienoraščio, kad kalba apie rinkinį Būties valanda, kad jis nelabai patenkintas tuo rinkiniu, o priežastis to nepasitenkinimo yra ta, kad eilėraščių tekstą daug kas aiškina gyvenimiškai, realiai. Lyrinį herojų sutapatina su autoriumi. Daug kas nesupranta, kad poetinis kūrinys nėra gyvenimo atvaizdavimas, kad tai yra vien pusiau realybė, o gal ir mažiau. Bet vis dėlto jisai sako, kad poetinio kūrinio paskatinimas, grūdas visada yra realus, tikroviškas, gyvenimiškas ir sėtinas su autoriaus išgyvenimu. Šitam iš tiesų pranešime nesvarstysiu ir net nekelsiu tokio klausimo apie struktūralistinės ir poststruktūralistinės tradicijos tokį įtvirtintą galvojimą, kad yra negalimas tapatumas tarp realaus autobiografinio, tai atsiprašau, tarp realaus asmens ir per kalbą autobiografijoje ar autobiografiniuose tekstuose kuriamo to asmens versijos. Suprantama, kad iš tikrųjų, kad tapatinti Vinco Mykolaičio Putino su realiu asmeniu, tuo fiziniu ir psichiniu asmeniu žmogumi ir su tuo vaizdiniu, kurį jisai kuria autobiografikoje, ar konkrečiai čia šitam dienoraštyje, tai jokių būdų negalima. Iš tiesų reikėtų tikriausiai kalbėti ir apie autobiografinį aš, poetinį ar apskritai kūrybos aš. Ir tik tai šių įvairių aš įvairiuose plotmėse, kūrybinėse plotmėse besireiškiančių aš jungtis galbūt ir priartėtų prie
prie realaus žmogaus. Dabar, iš tikrųjų, bendriausia prasme, ir čia yra mano šios dienos galbūt tokia tragedija, tai bendriausia prasme 2022 metais išleistas dienoraštis nesuteikia jokios kokios nors ypatingai naujos medžiagos apie jo asmenį. Šitas dienoraštis tik patvirtina ir sakyčiau, gal plačiau detalizuoja kituose autobiografinio pobūdžio raštuose fiksuotą Mykolaičio Putino vaizdinį. Nemažai dienoraštyje fiksuotų, pasidėsiu čia, nes vis kažkaip negražiai žiūriu į tą pusę, nemažai dienoraštyje fiksuotų jausenos, savimonės aspektų atsikartoja laiškuose arba sovietmečių pratęstame dienoraštyje, žodžiu, tų vėlyvųjų metų dienoraštyje, esama sutapčių su atsiminimų tekstu. Taip pat šitam, kalbant apie Putino autobiografiką, neišvengiamai privalu minėti jo 1946 metų kalbą rašytojų suvažiavime spalio 1-2 dieną vykusiame, kur buvo dorojamas Balys Sruoga, kur ir pats Putinas turėjo kalbėti, kaip nepakankamai įsisavinęs tą sovietinį rašymą, ten ir Matuzevičius. Taip pat yra svarbi jo 1962 metų kalba, įvado žodis kūrybos vakarui, kaip irgi susiliejantis, persiklojantis tekstai. Dabar, man atrodo, didžiausias šito 38-45 metų dienoraščio vertė ir išskirtinumas yra susijęs su tuo ypatingu, sudėtingu, pervartu laiku, būtent kaip to laiko paliudijimas. Ir šiuo požiūriu iš tikrųjų Mykolaičio Putino dienoraštis esmingai papildo tokį apibendrintą, kartais net ir abstraktų istoriko žvilgsnį, istorinį, jeigu mes kalbam apie dienoraštį kaip tam tikrą istorinį dokumentą, tai jį būtent papildo tom tokiom žmogiškos kasdienybės detalėm. Sakykime, pavyzdžiui, Putinas kalba, kaip jis balsavo per pirmąjį sovietmetį, kaip ėjo balsuoti Liepos mėnesį, paskui sausio mėnesį vyko balsavimas į Tarybų Sąjungos aukščiausiąją tarybą ir tautybių tarybą. Ir jis rašo, kaip aš su Ly balsavome apie 11 valandą, gavome 2 kortas. Ir paskui iš tikrųjų Putinas sako, kadangi buvo paskaitęs ten kažkokių balsavimo instrukcijų, tai jam kilo klausimas, kodėl balsavimo technika prašyta tose instrukcijose nepasitvirtina per patį balsavimą. Žodžiu, jis nesupranta, kodėl balsavimo metu tų instrukcijų nebuvo laikomasi. Ir apskritai, kaip žinia, šitame dienoraštyje yra labai fiksuota, kaip keitėsi kito Mykolaičio Putino santykis su sovietais. Nes kai jie ateina, jis iš tikrųjų į juos žvelgia gan taip atvirai. Ir paskui jau praktiškai po metų, po tremties, kai jau išaiškėja visi suėmimai, vežimai ir taip toliau, jo santykis iš tikrųjų visiškai keičiasi kardinaliai, jis įgauna tą adekvatų vertinimą. Taip pat, kalbant apie tą kasdienybės plotmę, pavyzdžiui, mes iš tiesų sužinome, ką reiškia jau vokiečių okupacijos metais malkų ir maisto stoka, žodžiu, kokia temperatūra namuose, 11-12 laipsnių, kaip trūksta malkų ir maistui, nes kitos nėra galimybės maistą pasigaminti, kaip buvo mažinamos algos, pavyzdžiui, arba net visai naikinami etatai. Jisai sako, kad dabar visose įstaigose mažinamas tarnautojų skaičius, o labiausiai nukenčia kultūrinės įstaigos. Labai nukentėjo universiteto raštinės personalas, ten liks tik pusė tarnautojų, blogi reikalai ir akademijoje, kad jis paliekamas
literatūros instituto direktoriumi, bet be atlyginimo. Fiksuoja įvairius gandus, nors teigia, kad pats tais gandais netiki. Pavyzdžiui, apie Salomėją Nėrį. Čia gandonešio žiniomis Salomėjai Nėriai nepavyko pabėgti, ji esanti sugrąžinta ir dabar Kaune grindis plaunanti. Vargšė Saliutė, liudas gira esąs sušaudytas, kadangi tuo netikiu ir taip toliau. Arba, pavyzdžiui, iš tikrųjų, dienoraštis, kuris yra susijęs su nesakau, tos dienos įvykių fiksavimu, nes tikrai Vincas Mykolaitis Putinas nefiksuoja kiekvienos dienos įvykio, ar ne? Bet vis dėlto su tokio trumpo laiko tarpsnio įvykių fiksavimu, tai jis labai akivaizdžiai paneigia mūsų įsivaizdavimą, susijusi su tuo, kad mes jau dabar žinome, kaip baigėsi istorija ir kaip turi žmogus elgtis tam arba kitom, tam tikromis situacijomis. Pavyzdžiui, man tikrai labai užkliuvo labai gerai parašyta ir išsami Giedrės Kazlauskaitės recenzija, kurioje jis stebisi, kad raudonarmiečiams užimant Lietuvą, Mykolaitis Putinas su žmona mirksta purvo voniuose Likėnuose. Pats Mykolaitis Putinas 40 metų birželio 19 dienos įraše išvardijęs, kada ir kaip sovietų kariuomenė perėjo Lietuvos sienas, ir rašydamas, kad rytojaus dieną per radiją 12 valandą išgirdau, kad Smetona pabėgo į Vokietiją, sako, kad aš pats nieko nekomentuoju ir nuotaikų nereiškiu. Ryt ketinam važiuoti atostogų, pasigydyti į Likėnus, kaip anksčiau buvo sutarta. Ir klausia, ar galėsime grįžti ir ką rasime sugrįžę. Ir, kaip sakiau, kadangi Putinas taip tiesiog žiūri ir stebi, kaip atrodo tie bolševikai, tai jis parašo eilėraštį darbo Lietuvai ir tarsi kažkaip lyg ir tikėdamas tą galimybę, kad socialistinė valdžia irgi yra įmanoma, kaip ir bet kuri kita valdžia. Ir čia šiuo požiūriu yra jo iš tikrųjų toks paskui įrašas dienoraštyje, kur jisai kalba apie tą ateinančią sovietinę valdžią. Žodžiu, pirmiausia, tai pradeda tą įrašą nuo to, kad Lietuvoje nebuvo civilinės metrikacijos ir kad dabar jau ten randasi, žodžiu, tokių įrašų, kad sovietai atėję tą civilinę metrikaciją įsteigs ir taip toliau. Bet jisai, pavyzdžiui, kalba, kad, čia ne tas... Žodžiu, bet jisai kalba apie tai, kad atėję sovietai iš tiesų išlaisvino ir komunistus, ir kitus, ir ypatingai daug vilčių teikia varguomeniai, kuri, jo supratimu prie smetoninės Lietuvos turėjo mažai galimybių. Ir pavyzdžiui, 41 metų Liepos 30 dieną, jau čia jau kai yra atėję vokiečiai, jisai sako, kad mes važiuojame į Druskininkus, nes irgi norime pailsėti ir suplanuoti. Ir, žodžiu, planavome tai. Nepadoru tokiu momentu pabėgti, bet išvažiavimo progų nedaug pasitaiko. Vilniuje mintame juoda duona, juoda kava ir sausos dešros gabaliuku, kurį jau baigėme. Ir ten paskui visą tą istoriją, kaip druskininkai buvo kurį laiką atskirti nuo Lietuvos, ten lenkai padaro perversmą ir jis tik tai su iš tiesų vokiečių valdžios pagalba gali grįžti į Lietuvą. Dabar tokia, kaip žinia, yra, žodžiu, ta tokia pagrindinė, kaip yra sakoma, skirtis tarp autobiografijos ir dienoraščio, tai yra retrospekcijos nebuvimas. Ir kad vis dėlto autobiografija susijusi su tokia didesnė faktų atranka, kadangi pirmiausiai tai lemia ir atmintis be abejo, ir pavyzdžiui, pats Putinas irgi sako, kad daugelio dalykų neatsimena jau rašydamas atsiminimus, bet iš tikrųjų autobiografijai paskui yra be galo svarbus tas rašymo momentas. Ir ypatingai yra svarbus, kaip asmuo save supranta, suvokia rašymo momentu,
koks yra jo santykis su gyvenimu. Ar jis jaučia, kad gyvenimas yra išsipildęs ir kad jis pasiekė tam tikrų tikslų, žodžiu, tam tikri jo gyvenimo lūkesčiai išsipildė, ar vis dėlto ne. Dabar, kad taip galbūt tokia iliustracija, tokia akivaizdžiausia, man atrodo, mūsų literatūros istorijoje šitokios mano teiginio iliustracija yra Lazdynų pelėdos autobiografija, kurią ji rašo iš tikrųjų tokioj visiškoj nevilty. Ji įsivaizduoja, kad jos gyvenimas neišsipildė, kad jis sako kvaila kaip avis, prisiskaičiusi ten tų meilės romanų. Aš įsivaizdavau, kad galiu ten tapti kažkokio žmogaus, ten to bajoro kaiminystėje prasigėrusio ir dar turinčio kitą šeimą, tokių angelų ten gelbėtojų. Ir jis sako, kad jeigu galėčiau, tai iš savo gyvenimo išplėščiau visas knygas, iš savo gyvenimo knygos išplėščiau visus lapus ir juos pavėjui paleisčiau. Tai vat tas rašymo momentas, jo rašymo momento nuotaikos, nuostatos gyvenimo atžvilgiu iš tikrųjų dažnai tampa ir autobiografijų tokia deformacijos priežastimi, tiek teigiama, tiek neigiama. Tačiau ta faktų atranka vyksta ir dienoraštyje, ji galbūt yra lemta tam tikrų kitų nuostatų, bet pirmiausia, tai natūralu, kad privalu faktus atrinkti, nes visko tu negali užrašyti. Ir Vinco Mykolaičio Putino, pavyzdžiui, tas dienoraščio faktų atranka, tai irgi kilo man tas klausimas, skaitant kritinę recepciją apie šitą dienoraštį, jos nėra labai daug, bet iš tiesų ta, kuri yra ir kokybiška, ir įdomi, ir labai vertinga. Ir tas faktas čia daug kur buvo galbūt ir minima, kad Vincas Mykolaitis Putinas šitam savo dienoraštyje nekalba apie žydų naikinimą, žodžiu, neužsimenama apie holokaustą. Tai aš manau, kad tas cenzūravimas ir faktų atranka, ji vyko, ji buvo labai sąmoninga. Ir Vincas Mykolaitis Putinas tiesiog bijojo apie tai rašyti. Ir pavyzdžiui, čia šiuo požiūriu, kodėl aš taip sakau, todėl kad yra 1941 metų Liepos 4 įrašas, žodžiu, jau čia praėjusi praktiškai pirmasis tas bolševikmetis, jau yra atėję vokiečiai į Lietuvą. Ir Putinas rašo: pradėjus nepaprastai siautėti bolševikams, areštuoti ir išvežioti į Rusijos gilumą mūsų žmonės, šį sąsiuvinį atgabenau ir paslėpiau čia, lituanistikos seminare. Lygi birželio 21 dienos visų nuotaika buvo labai įtempta. Jau seniai kalbėta apie karą ir jo laukta, bet dabar šis laukimas virto stačiai maldavimu. Visiems atrodė, kad tik karas gali išgelbėti mūsų tautą nuo sunaikinimo. Tomis dienomis parašiau keletą eilėraščių ir dar vieną nebaigtą dainą, kurią būčiau slapta laiškais paleidęs į Lietuvą. Su tais eilėraščiais, kaip su bomba kišeniui, vaikščiojau nežinodamas, kur juos dėti. Pagaliau vieną egzempliorių paslėpiau akademijoje, o kitą čia seminare. Tai juk ir atėjo vokiečiai irgi taikė įvairiausias prievartos formas. Niekada negalėjai žinoti, net čia mes kalbam apie tik pačią pradžią, kai ateina vokiečiai, dar nebuvo Sruoga ir kiti suimti, dar Krėvė nesislapstė. Tai niekada negalėjai žinoti, kaip tie įrašai atsigręš prieš save patį. Bet šitas įrašas labai aiškiai liudija, kad Vincas Mykolaitis Putinas suprato apskritai okupantų bet kokių, ar ne, galė. Ir pavyzdžiui, paskui yra iš tikrųjų porą įrašų jo dienoraštyje, kurie labai aiškiai sako ir rodo, kad jis matė suprato, kas vyksta. Pavyzdžiui, klausimą, kasgi bus už žydus, žvalgai, čia jau rusų žvalgai, kurie traukėsi, atsakė, kad nieko, nes ir pačioje Rusijoje žydai dabar esą paniekinti. Ir dar yra vienas įrašas, aš paskui jau jo kažkaip nepasižymėjau ir neberadau, kur iš tikrųjų jau grįžus antrą kartą sovietams,
Putinas kalba apie panerius ir apie tai, kiek ten žmonių buvo sušaudyta, ne tik žydų, bet ir lietuvių, ir kitų, kitų žodžiu, tautų žmonių. Tai šiuo požiūriu iš tikrųjų labai daug nėra tuose dienoraščiuose. Nes, pavyzdžiui, atsiminimuose yra minėta apie tai, kaip Tauro gatve žmonės jau atėjus čia stalinizmo iš tiesų metu, kaliniai buvo vedami į stotį ir ten yra atsiminimuose netgi fiksuota, kaip Putinas, dabar nepamenu pavardės, mojavo ranka ir paskui nebedrįsdavo prieiti prie lango. Tai iš tiesų Putinas yra labai atsargus šituose dienoraščiuose ir tikrai, kaip jo ir čia parašyta, kad daugelio jis nevertina kaip tam tikrų faktų ir nekomentuoja. Dabar einant prie to pagrindinio vis dėlto klausimo, kaip atrodo šitas Putino dienoraštis jo visos autobiografikos kontekste, tai iš tikrųjų aš išskyriau tokias kelias gal linijas, kurios eina per visą autobiografiką, kurios nuolat kartojasi, persipina, papildo vieną kitą. Ir iš tikrųjų visą autobiografiką absoliučiai ženklina Vinco Mykolaičio Putino vidinis konfliktas. Tas vidinis konfliktas yra įgavęs tokias skirtingas formas ir visais atvejais tas vidinis konfliktas yra lemtas tokių išorinių sąlygų, bet jos visą laiką pereina paskui į vidinį išgyvenimą, lemia vidinės būsenas, kurios Putino yra branginamos, išskiriamos kaip labai svarbios jo poezijai, žodžiu, tampa kaip toks impulsas kūrybai. Ir taip, jeigu dabar reikėtų išvardinti, tai yra iš tikrųjų pirmiausia, aišku, jaunystės metų jo konfliktas su kunigystė, kuris yra paliudytas, kurio pradžia yra, jeigu kalbam apie autobiografiką, tai laiškai artimam draugui, seminarijos laikų draugui Ignui Česaičiui. Labai įdomu, kad paskui ta draugystė jų nutrūksta. Vėliau šitam konfliktui, aišku, skirtas romanas Altorių šešėlį. Šiaip apie Liudo Vasario giminingumą savo pačiam labai daug kur Mykolaičio Putino yra atvirai paliudyta. Pavyzdžiui, vėlyvųjų metų dienoraštyje yra apie tai kalbama, arba, sakykime, labai aiškiai yra toje 1962 metų kalboje kūrybos vakarui, kur sako, nekartosiu to, ką esu pavaizdavęs romano Altorių šešėlį pradžioje. Liudo Vasario ir mano paties gyvenimo sąlygos seminarijoje, darbo aplinkybės bei vidinės sielos būsenos sutampa. Ir iš tiesų, paskui dar kas, bet kai žiūri ypatingai gal į tą atsiminimus, bet iš dalies ir į Putino dienoraštį, tai ir ką jisai pats sako, kad mano gyvenimas nėra turtingas nepaprastų įvykių, nuotykių, bet savo viduje esu išgyvenęs daug klaidžiojimų, vingių ir širdies neramumų. Bet kas yra paskui dar yra įdomu, nes Vincas Mykolaitis Putinas ypatingai vėlyvųjų metų dienoraštyje kalba apie tai, kaip jis norėtų tęsti Altorių šešėlį ir kad tai yra lyg ir nebaigtas romanas. Ir iš tiesų 1958 metais jis yra pradėjęs rašyti 4. dalį, ten yra 14 puslapių tos 4. dalies ir ji dabar yra ir paskelbta Putino raštų 4. tome, ten kaip priedai Altorių šešėlį. Ir tai yra iš tikrųjų vienintelis beveik Putino tekstas, kuriame yra ta autobiografinė retrospekcija, tokia refleksyvi retrospekcija, nes, pavyzdžiui, atsiminimai beveik neturi to tokio refleksyvaus retrospekcinio santykio. Atsiminimuose jis tiesiog pasakoja, bet taip chronologiškai, iš eilės, koks buvo, ten pasakojimui nesuteikdamas to tipiško autobiografinių, žodžius, rašomojo momento vertinimo.
Tai čia, tam toj ketvirtoj daly, kaip tik tas ir yra. Putinas aiškiai kalba čia ir dabar, ir iš to savęs dabartinio jis bando kažkaip tokį, lyg ir susumuoti savo gyvenimą. Ir toks yra įdomus iš tikrųjų jo pasirinkimas kalbėti, yra kalbama aš vardu, ir kalbama apie Liudą Vasarį, kuris buvo labai artimas to aš draugas. Liudas Vasaris priekaištavęs tam aš veikėjui, žodžiu, ir pasakotojui dėl to, kad jį pavertė literatūriniu personažu. Ir kad, tas aš dažnai lankęs Liudą Vasarį jo bute Antakalnyje, o dabar po to artimo draugo mirties jis dalinasi jo užrašais. Ir ten yra labai daug tokių tikrai labai asmeniškų refleksijų, bet esama ir tokioj vienodam gyvenime. Putinas kalba ir apie tą privalomą postūmį iš išorės. Aš esu lėto, gana pasyvaus būdo. Ambicingumo manyje nedaug. Man stoka veiklumą ir kūrybą skatinančių akstinų. Reikia, kad kas nors iš šalies mane žadintų, ragintų, baksnotų. Tiesa, aš dirbau nelengvą darbą universitete. Laiko ir jėgų kūrybai likdavo netiek daug. Mano žmona manęs neskatino, bet man pataikavo. Ji tenkinosi tuo, ką buvau pasiekęs. Naujų kūrybos galimybių, platesnių horizontų ji man nebandė atskleisti. Ji jų nepasigedo ir neieškojo. Be jokios abejonės, čia yra klausimas, ar ta žmona turi atlikti ir tokias funkcijas. Bet čia gal ne tiek apie žmoną, kiek svarbu, kad jam buvo reikalingi kažkokie impulsai, tie, kaip sakiau, išoriniai, kurie tapdavo paskui vidiniu konfliktu. O paskui jau šitame karo, sakykime, ar tų perversmų 38-45 metų dienoraštyje, tas toks privalomas konfliktiškas santykis su tikrove, jis pereina į dėstytojavimo plotmę. Žodžiu, ir čia yra, beveik visi rašė apie šitą dienoraštį, kalbėjo apie tai, kaip Putinas kankinosi dėstydamas universitete, kokia jam buvo kančia paskaitos. Ir praktiškai tai yra irgi ta plotmė, kuri jam trukdo rašyti, kuri jam trukdo būti poetu. Taip kaip jaunystėje kunigystė trukdė būti poetu, dabar dėstytojavimas trukdo užsiimti kūrybą. Ir tai aš tik tai, kadangi jau tai minėta, bet noriu pacituoti tokius tipiškus įrašus, kad suvoktume tos kankinės mastą. Ir tai beveik kiekvieną kartą prasidant semestrui apie tai yra rašoma. Tas profesoriavimas mane stačiai kankina, kaip koks slogutis. Ryt pradedu darbą fakultete. Ach, ta baudžiava. Universitetas baigia mane suėsti kaip rašytoja. Paskaitos, nors ir joms ir ruoštis ir nedaugiausia laiko skiriu, kankina mane kaip slogutis. Užtenka prisiminti paskaitą, kaip širdį dirbtelėja, o per kūną nueina nemaloni jaudinimosi srovė. Ir juo toliau, juo blogiau. O dabar ypatingai. Baigsis tuo, kad universitetas mane iškankins, iščiulps ir išspjaus kaip kokią nereikalingą ašaką. Tik per vėlai bus tai padaryta. Ateinančios paskaitos kaip juodas debesys per visas tas 2 savaitės, atostogų savaitės, nebuvo nuslinkęs nuo horizonto. O dabar jau atslenka ties pačia galva. Visos, arba sakykime, taip, kad nebūčiau čia profesorius, nebūčiau akademikas, nebūčiau instituto direktorius, kad neturėčiau namų, o tenkinčiausi tik pragyvenimo minimumu, gal tada ir būčiau poetas, rašytojas, literatas. Tada nereikėtų save prievartauti, einant į žmonės, skaitant paskaitas, vaidinant ne savo rolės, nereikėtų prie tų visų darbų ir pastangų jausti depresijos, kartumo kupiną širdį, nukritusią nuotaiką, pažeminimą savo paties savijautoj. Ir taip toliau. Ir yra, pavyzdžiui, todėl jisai sako, pavydžiu tiems žmonėms su mikliu liežuviu. Jie ir su nedideliu žinių bagažu ir dar menkesniu pasiruošimu puikiai moka išsiversti. Niekad nesti nuobodus ir savęs, o ir kitų nekankina, kaip man dažnai atsitinka.
Tai vat, o paskui į vėlyvųjų metų dienoraštį tas konfliktas iš vat, dėstytojo įvairių tokių oficialių pareigų atliekamų plotmės persikėlė į sveikatos plotmę žodžiu, tą kankinę konfliktas teigia jau tada sveikatos problemos. Ir tai tampa iš tiesų, šitame dienoraštyje, sovietinių metų dienoraštyje, tai tampa tokia kone tiesiog priklausomybė, kaip tam tikrų apsėdimų, skūstis, fiksuoti, kokia yra jo sveikata. Ir jis pats kažkaip supranta tai, kad reikėtų atsitolinti, atsikreipti, žodžiu, nuo šitų dalykų, tačiau vis tiek tą daro. Ir iš tiesų Putinas kentė, tiesiog buvo, net yra parašyta, kas jam yra diagnozuota, nuo kokių lygų, kokius vaistus geria. Ir šiandien tikriausiai yra matyti akivaizdu, kad kortizolį, kurį jis vartojo iš tiesų gan tokiom didelėm dozėm, kad tai ir sukėlė ir buvo priežastis paskui to infarkto. Nes, pavyzdžiui, jis vėlgi kažkur mini, kad šiandien sumažinau dozę iki 1 miligramo, ar ten kiek, nežinau, ar 1 tabletės, jis vis tiek labai blogai jaučiasi ir sako, nuo rytdienos vėl reikės pradėti gerti ten tą paskirtą 1,5 tabletės ar 1,5 gramo, nebepamenu aš jau. Tai vat nuolatos yra tokie įrašai, savijauta liguista, silpna, nieko rimtesnio dirbti negaliu, kiekvieną progą tenka prisiminti, kad esu ligonis. Jei labingai prastumčiau tą žiemą, gal dar ką parašysiu. Dažnai pagalvoju, ar nebūtų geriausia numirus. Tačiau mirti dar nenoriu. Ne viena būtis nenori išnykti. Mano savijauta labai bloga, silpna, galva svaigsta. Valgau berods pakankamai, maistas neblogas, tad nuo ko tas alpumas. Maža judesio judėti nepajėgiu. Atvykau į Kauno klinikas, reikia ką nors daryti, taip gyventi nebegalima. Patikrins sveikatą ir gal reiks operuoti išvaržą. Ji man sunkina gyvenimą, dėl jos negaliu laisvai vaikščioti. Be judėjimo senka paskutinės jėgos, tačiau po 4 dienų rašo, grįžau iš klinikų į Vaižganto gatvę. Išvaržos operacijos dėja nedarė, nesutiko internistai. Gaila, reiks nemalonumą kęsti turbūt jau iki gyvenimo pabaigos. Silpna beveik iki apalpimo, visą naktį kankino nemiga, raižė ir trūkčiojo kojas, skaudėjo skrandis, nugarą neleido užmigti ir kažkokia sloga. Ir tokių įrašų iš tikrųjų yra labai daug. Ir manau kažkaip, kad visi šitie ypatingai skundai dėl darbo universitete ir paskui dėl sveikatos yra dar tokie dažni, nes ir čia ateinam prie dar vienos tokios linijos, kuri eina absoliučiai per visą autobiografiką, nes Vincas Mykolaitis Putinas save siejo ir save gerbė, save vertino tik už apčiuopiamą rezultatą. Ir todėl bet kokia kaina tie rezultatai turėjo atsirasti. Bet kokia kaina buvo privalu iš savęs išspausti kokį nors apčiuopiamą rezultatą. Kai jų neatsirasdavo arba jo supratimu jų būdavo per mažai, tada randasi priekaištai savo, saviplaka, savineiga, nepasitikėjimas savo jėgomis, kurie eina kaip sakiau, per visus autobiografinius tekstus, gal mažiausiai esama jų laiškuose, nors ir ten pasitaiko. Ir matyt, kad tai reikėtų sieti ir su tam tikros šeimos nuotaikom, atmosfera, namų atmosfera, kurios punktyras irgi eina per absoliučiai visą autobiografiką. Pavyzdžiui, pirmasis fiksuotas šitame 48-45 metų dienoraštyje yra 38 metų, kaip tik sausio 22 dieną, Putinas rašo, vakar atvažiavo brolis Jurgis, šiandien išvažiavo, akis gydėsi. Iš visų mano brolių šis yra inteligentiškiausias, apsukriausias ir žmoniškiausias, o tarp mudviejų kažkokia ledinė siena, kažkoks nutolimas, svetimumas, keista mūsų šeima.
Vieniems su kitais mums nebėra kas veikti, nebėra kalbos. Jaukiau, kai kartu su mumis yra koks nors svetimas žmogus. Na, jie kaimiečiai, bet štai medžiai, inteligentė, prie manęs nuo mažens gyvena, o kas tarp mūdviejų bendra? Nesikeičiam nė viena mintim, neaptariam nieko bendro reikalo, kalbamės tik iš būtinumo. Ir lygiai tas pats, pavyzdžiui, yra paskui autobiografijos vietoje. Prisimindamas, kiek atmintis siekia mūsų šeimos namų nuotaikas, aš dažnai su kartėliu pasigesdavau tos šiltos, intymios, jaukios vidinės atmosferos, kuri paprastai gaubia artimus žmonės. Mes vieni kitų varžydavomės, nerasdavome atviro žvilgsnio, šilto šypsnio. Neskambėjo daina, juokas, linksmi pokštai, laisviau jausdavomės prie samdinių, darbininkų ir taip toliau. Lygiai yra pora įrašų apie tai jau vėlyvųjų metų dienoraštyje. Iš esmės kartojasi tos pačios mintis. Ir dabar jau eidama prie tokio apibendrinimo ir galvodama pati apie savo čia tas išskirtas tokias 3 tikriausiai ar ne linijas, kurios yra tokios, na, sakykime taip, depresyvios ir kurios teikia, nu, tokių mažą kažkokių konstruktyvių, pozityvių minčių. Ir tada jau reikėtų tikriausiai atsigręžti dar į vieną tokią sferą, kuri irgi būtina, tikriausiai kalbant apie Vincą Mykolaitį Putiną, tai yra įvairūs atsiminimai apie jį patį, ypatingai sovietmečio. Ir juose tiesiog akivaizdu, kad Putinas yra buvęs autoritetas. Jis buvo kaip toks lakmuso popierėlis. Netgi ir tiems žmonėms, kurie, pavyzdžiui, čia irgi tikriausiai visi žinome apie trijų žmonių, tai yra Dambrausko, Miškinio ir Kučingio laišką iš tremties Putinui, kuriame priekaištavo dėl to, kad jiems į rankas pateko jo kantata sovietiniai Lietuvai 10 metų jubiliejaus proga. Bet, pavyzdžiui, šalia yra kunigo Svarinsko liudijimas apie tai, taip pat iš tremties, kad jo eilėraštis Vyvos Vokos Mortos, ar atvirkščiai, taip, žodžiu, kad jiems buvo tiesiog kaip malda. Jie skaitydamiesi kaip melsdavosi tą eilėraštį. Žodžiu, ir paskui yra irgi paties Miškinio minėta, tiksliau Dambrausko yra minėta, kad jam buvo gėda to laiško, kurį jie yra parašę iš tremties. Ir čia irgi yra labai, dabar nežinau, ar vesiu tuose savo popieriuose, yra tokia labai gera Vinco Mykolaičio Putino mintis išsakyta, išsakyti apie tai, kaip jis žiūrėjo ir vertino Salomėjos Nėries pabėgimą, pasitraukimą į Rusiją, sakydamas, kad jį vis dėlto suklydo, ypatingai blogai padarė, kad pasiėmė sūnų ir sako, nes jį išvažiavusi nebemato ir nebežino, kas iš tikrųjų čia darosi. Žodžiu, tas, kad nėra, žmogus nemato, nežino, kadangi yra Railos, pavyzdžiui, ir Keliuočio, mane visada kažkaip žeidžia Nykos Niliūno pasakymas apie Vinco Mykolaičio Putino būties valandą, kuriuo jis save reabilitavo kaip poetas, bet kaip žmogus ne. Gal labai asmeniškai tą priimu, todėl gal, kad Nykos Niliūnos duktė maždaug yra mano amžiaus. Ir kažkaip, skaitydama jo dienoraštį ir atsimindama save, kokia buvau po universiteto, tai yra po mokyklos, o ten yra svarstoma, ar jį važiuos studijuoti į Romą, o gal liks Amerikoje, žinote. Ir paskui tas žmogus rašo, kad Putinas atsitiesė su būties valanda kaip poetas, bet kaip žmogus tai gal ne. Tai vis dėlto jis buvo autoritetas, toks lakmuso popierėlis ir matyt yra labai geras irgi Vandos Zaborskaitės liudijimas apie tai, kad Putinas buvo autoritetu todėl, kad niekada nestojo į autoriteto pozą, neprisėmė šito vaidmens.
Ir tai leido jam tuo tikru autoritetu būti. Ir tik tai va tokiu būdu, matyt, jis galėjo išlaikyti vidinę laisvę ir ją paskui pademonstruoti akivaizdžiai. Būtent tarybinių metų paskutiniuose 2 poezijos rinkiniuose. Ir čia yra vat Aisčio, toksai irgi šalia Nykos Niliūno, yra Aisčio toks liudijimas, kad man ir šiandien galvoje netelpa, kaip galėjo tą knygą cenzūra praleisti. Žmogus žmogaus nesupranta ir daužo šventovių vitražus, suįžūlėję vaikai ir drabsto purvais paveldėtą mantą. Tai aš tikriausiai turėjau eiti į pabaigą, ar ne, ir apibendrinti, ir apibendrinu, kad vis dėlto, aišku, dar čia reikia kalbėti būtinai apie rūsčias dienas, kurias šitą rinkinį ir Putinas, būdamas žmonos tėviškėje, labai gerai suprato ir suvokė, kas jo laukia, ir jis iš tikrųjų irgi bijojo grįžti į Vilnių, žinodamas, kad kad gali būti suimtas, ištremtas, išvežtas ir taip toliau. Lygiai kaip pat tas jo pasiryžimas likti Lietuvoje, juk jis labai gerai matė, kiek žmonių važiavo ir buvo kaip tik ten ant tos ribos. Tai vis dėlto, norint susidaryti tą visuminį, man atrodo, Vinco Mykolaičio Putino asmens vaizdą, privalu jį išplėsti poezijoje, sukurtų tuo literatūriniu Putino poeto vaizdiniu. Čia irgi Keliuotis yra labai tiksliai, jo yra pašaipus tokie ironiški atsiminimai apie Vincą Mykolaitį Putiną. Ir aš visada atsimenu tą frazę su ją kažkaip tikriausiai jau citavusi savo rašymuose apie autobiografiją, kad jis ten neišdrįso, dabar nepamenu, kažkaip ten, žodžiu, kad jis, neatsimenu visai iš to, bet nieko tokio. Tai vis dėlto poezijoje Putinas išdrįso tai, ko neišdrįso nei gyvenime ir ko neišdrįso galbūt fiksuoti savo tokioj gausioj autobiografikoje. Ir juolab, kad pats sako, sudėtingo psichinės būsenos komplekso, kuris reiškia manyje, žodžiu, kartais man nepavyksta išreikšti žodžiais. Ir vis dėlto, kai skaitai tą dienoraštį, kaip visą, supranti, kad tai yra, tikriausiai paskutinis tos klasikinės epochos žmogus, kuriam buvo svarbi vertikalė. Jis daug kur kalba apie žemę, bet labai vertina dangų, paukštį ir yra irgi jo, ir baigiu jau visai, tokia poetiška, romantiška citata, sako, gražus ir didingas yra žvaigždėtas dangus giedrą naktį. Jis jaudina mūsų vaizduotę, jis kelia mumyse didybės jausmą. Ir tas svarbu, kad tą didybės jausmą savyje augintume, nes be to, kokia klaikinikybė apmyksta širdį, kai mes tuos spindinčius taškus išsklaidome, ir kai nelieka, kokia šiurpi iliuzija, kokia tuštuma aplinkui ir taip toliau. Tai vis dėlto ta didybė, kaip tam tikra vertybių vertikalė, aš manau, visada mus traukia prie Putino. Netgi jeigu ir tai, kad sunku apie jį ką nors labai naujo pasakyti, ir aš tikriausiai šiandien nelabai naują ką pasakau, bet kažkaip yra įdomu sekti jo gyvenimo keliu, galbūt kartoti net ir tuos pačius dalykus, jau žinomus dalykus, ir visada supranti, kad tas žmogus yra kažkas daugiau už tų visų žodžių, už tų visų savo autobiografinių liudijimų. Ir matyt, tas lakmuso popierėlis, tas jo žvilgsnis į anapusybę, nes jam, kaip rodo eilėraštis Bachas, ta anapusybė tai nėra dieviška, jam buvo
kūryba kaip dievas, kaip na, vat šita ta erdvė jį vilios ir trauks ir aš manau, kad Putinas yra amžinai atėjo į mūsų literatūrą. Tai labai ačiū. Dėkui, aš pirmiausia žinsiu savo vietą, kur man liepė. Tik aš tokia sakau, kad tu ir galbūt. Sunku ir erdviškai susigaudyti. Tai laba diena, aš negaliu atsisveikinti. Taip pat visus tada net per už nugaros, žodžiu, nebeišeina man visos auditorijos sujungti. Įsveikinuosi ir su visais už ekraną. Visų pirma, tai dėkoju labai už pranešimą. Man tik norėjosi pradėti dar diskusiją, galvojant apie tą Putino eilėraštį, todėl kad visam tam kontekste, kai kalbėjot, kiek jisai kuria santykį žmonių su Putinu, su sovietmečiu veikiančiu Putinu, tai man kažkaip prisimena, kaip Meilė Lukšienė rašo savo atsiminimuose, kai jai paskambino Žmuidzinavičiaus dukra. Man atrodo, tai gali būti, kad tai 47-ieji, bet neduočiau dabar širdies išplėšti datą. Ir sako, taip, mūsų bute skaitys Putinas. Ir jinai palikusi vaiką, rašo, kad žodžiu vaikas su sulūžusiu raktikauliu, bet jinai vis tiek atkabina tas rankutes, bėga klausytis to eilėraščio. Ir būtent tada susiformuoja jo santykiai su Putinu, ne tada, kai klausė jo paskaitų Vytauto Didžiojo universitete, ne iš jo kūrybos, kurią skaitė, bet būtent toje deklamavimo situacijoje, kurie liko visam gyvenimui, ir paskui jinai jau dirbdama kartu katedroje su Putinu, būtent jo santykiai grindė va to skaitymo patirtimi. Taip pat ir Partizanai tą tekstą išsipublikavo 49 metais pogrindinėj spaudoj, žinoma, be autorystės. Ir mes taip pat galime ir vėl iš karto tą prieštaringumą pamatyti, nes kitas žmogus nukentėjo dėl autorystės, kitas žmogus išvažiavo į Sibirą, nes jam buvo priskirta autorystė, jis niekada neišdavė. Tai Putinas tam tikrą prasme darė, bet padarinių ir neprisidimdavo už tam tikras veiklas. Tai čia tiesiog prieštaringumas neišvengiamai išryškėja. O šiandien mes klausom pranešimą, kuris iš tikrųjų parodo, kaip komplikuotai skirtingi autobiografiniai tekstai gali atskleisti tam tikrus dalykus, kaip priklauso nuo to, kokiu laiku jie rašyti, kokia forma jiems pasirinkta. Tai aš prieš užduodama savo klausimus, pirmiausia, norėčiau kreiptis į abi auditorijas, esančią čia ir esančią už ekrano, ir jeigu nematysiu kokių nors klausimų, tai labai prašau man padėti, todėl kad smegenys nėra mano taip sukurtos, kad galėčiau visą tą erdvę suvokti. Tai pirmiausia, klausiu auditoriją, gal čia kas nors turite ir norėtume pradėti diskusiją, kad aš nesinaudočiau savo moderatorės padėtim. Aš turiu tokius neesminių matydom. Tai pradėkime esminių dar. Nuo neesminių. Tai vienas klausimas, ar aš neteisingai supratau, ar Putinas iš tiesų nesuprato, kad Salomėjos Nėries pasilikimas čia vokietmečiu jai grėsė labai daug, o iš esmės mirtim. Tai tas įrašas rodo, kad taip, kad jis nesuprato, nes jisai sako, kad jį be reikalo traukėsi. Bet paskui yra keli įrašai iš tiesų, kurie smerkia Salomėją Nėrį. Ir man atrodo, paskui yra labai svarbus sovietmečio įrašas, kuris kažkaip, tas sovietmečio dienoraštis buvo rašomas labai aiškiai, suprantant, kad jis bus publikuotas. Dėl to, kad ten jis yra vienas liudijimas apie žmoną, žodžiu, kad kiti jau kai skaitys, kad išgirstų būtent kaip aš matau ir suprantu visą šitą reikalą. Tai ir ten yra paskui paliudyta, kad Salomėja Nėris atliko išpažintį, kad ji prisipažino klydusi. Ir Putinas sako, kad iš tiesų mūsų brolijos, tie žmonės, kurie dabar tą supras. Bet kaip kiti vertins, tai taip. Bet tas įrašas iš tiesų rodo, kad Putinas ten rašo, kad jį be reikalo pasitraukė. Bet sakyti, kad jis nesuprato, irgi labai yra sudėtinga ir sunku. Tikriausiai būtų perdėm, man atrodo, perdėm siaurai mes čia taip labai jau
gal nežinau, bet taip, tas įrašas rodo, kad jis galvojo, kad jį be reikalo traukia. Ir antras klausimas, Irenos Paskievičiūtės archyvas tebėra uždarytas? Aš tiesą sakant, nelabai žinau, kiek žinau, kad taip, kai kurie dalykai ten tebėra uždaryti. Dar esminių ir neesminių klausimų. Aš tada, jeigu galima, kadangi čia nebuvo taip pasakyta, bet tai ne tik su Putinu, ar ne, turėkite tokią didesnę suplėtę autobiografiją, žanrą, kaip rašymo tipą, aš suprantu, kad autobiografija priskiria ir tokius tekstus, kurie nebūtinai vadinasi autobiografija. Mano klausimas būtų toks, man netapo šito pranešimo aišku, tai, pavyzdžiui, kokia čia prieiga, ar tu čia bandai rekonstruoti, nes tarsi yra bandymas rekonstruoti Putino psichologiją iš dalies, ar ne toks psichologinis požiūris. Tikrai ne. Kita vertus, tarsi bandoma suprasti, kaip tas pats dėstymas, kad ten pasikartoja ta įtampa tarp kūrybos ir kažko kito, vienu atveju kunigystė kūryba, kitu atveju dėstymas kūryba ir intriga kūryba. Tiesiog kažkaip, kaip tu žiūri į autobiografiją? Į autobiografiją aš žiūriu plačiai. O šitam pranešime iš tiesų man rūpėjo tik pasižiūrėti, kaip tas dienoraštis atrodo įvairių autobiografinių raštų, kuriuos aš sakiau, kaip suprantu, tai yra ir laiškai, mano supratimo, atsiminimai kontekste, kokios linijos kartojasi, kas nesikartoja, kas eina per absoliučiai visą autobiografiką, ar atsiranda kažkokia kita medžiaga, nauja medžiaga ir visa kita. Tai o kitas momentas iš tiesų paskui kaip čia tas aš, autobiografinis aš. Ir koks yra jo santykis su, sakykime, kūrybiniu aš. Koks yra jo santykis paskui su tuo aš, kurį mato kiti žmonės. Čia tas yra tokia yra mano to viso tyrimo iš tikrųjų jau paskui to didesnio, dalis būtent yra tai. Ir ten įeina paskui daug visokių ir kalbiniai, intenciniai ir visokie tie, bet aš, autobiografinis aš ir jo santykis su visokiais kitokiais aš. Aš čia norėčiau šiek tiek įsiterpti, jeigu galima, kad man tas pats buvo klausimas, tiesą sakant, aš paklausiau moderatorių, būdama ar taip galim įsiterpti. Tas pats klausimas, jūs sakote, kad atsisakote poststruktūralistinės ar struktūralistinės tos pozicijos, kad tai yra tekstas tarp tekstų, ar ne, kitaip žanriškai įvardyjamas, net siūloma netapatinti jo su autoriniu aš. Ir paskui tą autobiografinį aš aptinkate poezijoje, sakote, kad poezijos gal ryškesnis ir panašiai, kad poezijos tekstai taip pat šalia funkcionuoja. Tai man vis dėlto labai įdomu būtų, jeigu kažkiek papasakotumėt, kaip jūs metodologiškai sprendžiate šitą klausimą. Kaip jūs tą autobiografinį aš aptinkate poeziją. Kaip jūs jį atskiriate nuo poetinio aš. Man atrodo, kad čia sudėtingas labai metodologinis klausimas. Nes tai, kaip jūs kalbėjote tekste, tai atrodo kažkaip, kad jums labai lengvai pavyksta jį aptikti. Nors citavote tą vietą iš Putino dienoraščio, kuris sako, kad poezija yra fikcija. Ir yra dar vienas įrašas, kur ryškesnis, kur sako jisai, kad ten išeina koks labai rūstus eilėraštis, todėl, kad tai yra fikcinis pasaulis, kurį aš sukūriau, tokią nuotaiką man pavyko padaryti ir jis neturi nieko bendro su manimi kaip asmeniu. Tai kaip jūs metodologiškai galite tai aptikti, kas dar Putinui gal ne iki galo, aišku, kur autobiografinis, o kur poetinis? Tai pirmiausiai tai noriu pasakyti, kad šitam pranešime, sakiau, nesvarstysiu šito. Bet jūs veiksmus atlikote, jūs svarstėte. Tik tai metodologiškai nesvarstysiu šitos prieigos. Iš tiesų tai yra paskui tokia labai taip, metodologiškai pagrįsti, tai yra labai sudėtinga ir aš ten remiuosi tam tikrais teoretikais ir autoriais. Galų gale, kas kaip labai paprastai paskui kalbant, ar ne, tai vis tiek tai yra, jeigu mes žiūrime į asmenį kaip tokį ir jis vis tiek yra dalomas ir nedalomas, ar ne, tai tie impulsai vis tiek jie yra tie patys, ar poezijai, ir tą Putinas yra, ar poezijai, ar autobiografijai, ar prozai, ar ne.
Tik tiek, kad paskui, na, pavyzdžiui, Putino atveju tai yra labai aišku, dėl to, kad tai, ką jis sako kaip aš autobiografijoje arba dienoraštyje, ar ne, labai daug kur jisai tiesiog nutyla ir sustoja, savo neleidžia tam tikrų dalykų. Tuo tarpu tas lyrinis, sakykime, subjektas, ar Putinas sako lyrinis herojus, kuris reiškiasi poezijoje, jis pasiekė visai kitas ir laisvės, ir tokias, na, filosofinės, metafizinės. Tai čia mes kalbam apie ką? Apie stilių, apie kažkokią pasaulėjautą, matyt, nežinau, taip, tai čia bus taip. Bet gal ten, kur jūs sakot, kad jau pasiekė, tai ten yra fikcija. Šiaip tai fikcija viskas yra. Taip, aš viskas autobiografija šio požiūriu. Ir autobiografija šio požiūriu irgi yra fikcija kaip tokia, užtat ir sakau, kad neįmanoma vis dėlto autobiografinio aš tapatinti su tuo realiu Putino asmeniu. Tai yra tam tikros kalbėjimo plotmės. Bet tada jau čia jūs grįžtat prie tos struktūralistų pozicijos šiuo atveju. Na, iš dalies ji lieka galioti, kaip ir, na, apskritai, kai mes kalbam apie bet kokį dalyką, jeigu mes jį pradedame komponuoti, arba suteikti struktūrą, tai visada mes kalbam apie intenciją kaip tokią. Nes aš galiu sudėlioti knygas taip, mano intencija tokia, kai sudėliosiu knygas kitaip, jau mano intencija bus kitokia. Ir vis dėlto, na, va, tas intencionalumas, kuris irgi yra kaip šalia struktūralistų, ar ne, nu, jis irgi yra svarbus. Ir tas intencionalumas paskui vėlgi tekste jisai jo negali tapatinti, nes visą laiką yra tas tarpininkas kalba kaip tokia. Ne? Ir kalba kaip tokia ji yra daugiaprasmė, ypatingai ta meninė kalba, ar ne? Ir autorius nori pasakyti tam tikrus dalykus rinkdamasis tuos pačius žodžius, skaitytojas skaito tuos pačius žodžius, bet jis juos kitaip supranta. Čia yra daug tokių visokių taip. Tai užtat mes negalime dėja matematiškai tų aš sudėlioti į stalčiukus, išskirti, jie visada persipina ir čia nėra galutinio atsakymo. Ir Putinas tą irgi rodo, kad nėra to galutinio atsakymo. Kas mums toliau norėtų pratęsti? Ar yra iš viso cenzūros motyvas paties savo įvardytas? Taip, ypatingai vėlyvųjų metų dienoraštyje ir laiškuose jis kalba apie cenzūrą, kalba apie tą, kadangi, pavyzdžiui, paskui vėlyvųjų metų dienoraštyje, tarp kitko, apie Altorių šešėlį leidimą, tą sovietinį jis neužsimena, bet kalba apie kitų savo, tuo metu ten buvo rengiamas jo raštų tomas su nepriklausomybės metų estetikos ir kritikos darbais. Ir ten tikrai vyko labai tokios žiaurios redagavimo dalykai, tai ta cenzūra yra minima ir jisai sąmoningai tiesiog suvokia, kad privalu, negalima tam tikrų dalykų rašyti ir apmąsto tą cenzūrą, kur yra vykdoma būtent su jo raštais ir visais kitais dalykais. Ir vienas klausimas apie tą didesnį tyrimą, autobiografinį. Kas stovi šalia Putino? Yra koks nors autorius jūsų tyrime, kuris irgi pasižiūrėjo komplikuotų labai santykių, skirtingai atveriamų įvairiausių asmenybių variantais, ar nežinau, ar yra kas nors komplikuotesnė už Putiną, galvoju, klausydama. Tai Putino komplikacija tikriausiai yra ta, kad jis gyveno tais skirtingais laikais. Salomėja Nėris yra labai komplikuota ir jos yra ten ir dienoraščių ir visko. Tai čia ta komplikacija yra tokia. Paskui mes iš tiesų, mūsų ta autobiografinė tradicija, dėja, ji nėra nei gausi, nei plati. Paskui jau čia dabar atsirado labai daug įvairiausių šitų ir aš nesu pakankamai, sovietmetis nėra mano sritis, kaip tik dabar buvo tikrai išleista labai daug dienoraščių, ar ne, išėjo.
Ir tai, nu, nežinau, kas čia dar tokie komplikuoti. Šiaip jie visi komplikuoti ir Basanavičius savaip yra komplikuotas. Liukas, kuris yra parašęs 4 net autobiografijų variantus ir ten vienoj ten taip sako, kitoj taip ir ta pati, pavyzdžiui, Lazdynų pelėda su savo labai trumpa autobiografija, jinai yra skaudi. Ta pati Degutytė, irgi labai skaudžios patirtys ir liudijimai. Kitaip sakant, nėra nekomplikuoti. Tai taip, nes nu, tie žmonės, jie visi yra iš tikrųjų komplikuoti, prieštaringi labai. Ir tas taip jis yra. Taip. Aš norėjau vėl pasitikslinti. Užsiminėjai, kad toje Lipskio, ar ne, paremta 61-64 metų dienoraščio fragmente, kad aiškiai tau matyti, kad jisai paremtas spaudai, kad jis jau rašydamas pamanė, kad čia bus publikuota. Bet ar šitas karo meto dienoraštis ar tavo manymus reikia nematyti, kad jisai remtas spaudai, kad tai taip nemanyti? Tekste taip, kad būtų tiesiogiai fiksuota, kaip yra vat šitam, tai to nėra. Bet tarkim, visi komentuoja ten, kad važiuojam į žmonos gimtinę ir ten rašo, ta gimtinė yra ten ir ten, nu, ar tu savo aiškintum, kur yra tavo žmonos gimtinė, ar tai vis dėlto yra nuoroda skaitytojų. Nu, jinai ten yra pasienį su Latvija, bet ties tokiu ten, tokiam valščiui. Kam tada tie iš vis tokie komentarai, jeigu tai nėra kažkam pasakojami? Kaip tu pati tą aiškini, ar tu kažkaip kitaip interpretuoji? Aš paskui galvoju kitą tokį dalyką, ar ne, pavyzdžiui, ar skiriasi, na, dienoraštis kaip toks, taip, ir, na, visi sako, kad rašo jį savo, ar ne, ir čia, ar skiriasi ir labai atsiskirtų dienoraštis, va, rašytas tik savo ir galvojant, kad vis dėlto jis bus publikuotas. Žiūrint, ką žmogus nori fiksuoti tuose dienoraščiuose. Mes kažkaip, bet irgi, taip, na, įsivaizduojam, kad jau ten reikia kažką labai tam dienoraštį pasakyti. Na, aš nežinau. Ar jau čia, taip, tas Putinas turėjo dienoraštį išpažinti nuodėmes, gal jis jų neturėjo? Ne apie nuodėmes, gal apie patį registrą kalbėjimą. Vis tiek su savim turbūt kaip kalbės, ne? Dienoraštis nebūtinai yra pokalbis su savim. Dienoraštis gali būti tikriausiai ir tam tikrų, bet, nu, tokio vidinio supratimo kaitos fiksavimas. Putino šiuo atveju to nėra, tos vidinės kaitos. Iš tiesų yra daug tokių labai išorinių detalių. Bet aš paskui galvoju, tikrai vat, kažkaip mąsčiau, kuo jau čia labai atsiskirtų, savo ar kitam. Ne, yra labai daug išorinių detalių, bet aš manau, kad jis tikriausiai gal sąmoningai paskui taip galbūt fiksavo skaitytojui būsimam. Nežinau, neturiu aš atsakymo. Kažkaip man tas klausimas, vat, nu, jis nėra labai esminis, tiesą sakant. Ar žmogus rašo kitam, ar rašo tik savo. Man atrodo, kad labai svarbu, kas apskritai yra parašyta apie žmogaus va tokią savivoką, supratimą, tokį gal etinį santykį su savim ir aplinka. Nežinau. Bet tai priklauso kas parašyta nuo to, ką tu rašai, ar tik savo straipsnių, ar su tuo tikslu, kad galbūt skaitys ar kažkas kitas. Nu, tikriausiai. Bet, sakykime, pavyzdžiui, dabar Kajoko išleisti dienoraščiai ar ne, kurie, kuriuos jis peržiūrėjo, kažką išėmė, kažką neišėmė. Bet tai yra tikrai vis tiek labai įspūdinga knyga. Įspūdingiausia tikriausiai tai, kad tai yra sovietmečių rašyti dienoraščiai, kuriuose beveik nėra to sovietmečio. Yra tik tai žmogaus vidinė plotmė. Ir ten tų sovietinių ženklų yra taip maža, tiesiog labai maža. Žmogus aprašinėja meditacijas, pavyzdžiui, kaip jis medituoja. Bet jis pats parengė spaudai. Bet jis pats parengė spaudai, taip. Bet ir šiuo atveju aš nežinau, manęs tas klausimas nekankina.
nes tai žmogus sako, kad pats nežino, ten pažįsta taip pat galvoti, paskui kai gal jau pats derino su baltom rankomis, tai pats tai cenzūrą perėjo. Prieš tą mintyvą jisai dar kartą peržiūrėjo pats išbraukė, koregavo, prirašė. Kad traumuotų visus, koks 19 metais buvo pravykus. Taip, ir net ką tokį prirašė iš užrašymų, kas kažkas tai paskui neteko daryti. Bet čia, man atrodo, gal svarbu ir tas dalykas, kad, na, jeigu tu esi Putinas ir jis iš dienoraščio aiškiai suvokia, kad jis yra svarbi kultūros figūra, tai tu, ne, čia apie sąmoningumą, aišku, mes negalim svarstyti, bet tu vis tiek suvoki, kad tu savo tekstus rašai ir kaip kultūros istoriją. Tam tikrą prasme, nu, neišvengiamai. Ar gali literatūrologas yra rašyti sau? Tiesiog. Žinai, kad visi dokumentai tampa anksčiau ir vėliau visiems prieinami. Tik turbūt neįmanoma tą nustatyti, kaip Viktorija sako, ar tą rašytum savo. Iš tikrųjų, o kiek malkų sunaudoji ir kiek temperatūros, kam rašai? Nu, čia neatsakoma šitas klausimas. Ne, kodėl? Tai parodo vienintelė situacija, jo. O kam tu ją davai? Visiems aplinkiniam. Tai yra istorinis, pavyzdžiui, aš esu žmogus ne iš čia, bet, pavyzdžiui, visą laiką parašyti, tai aš gamtininkas. Tai aš laukiu mėnesį. Tai reiškia žmogus gyvenime temperatūra. Tai dabar tu skaitai ir galbūt temperatūra. Mano bet, pavyzdžiui, ta temperatūra, žinokit, aš tai labai įsivaizduoju, kad, pavyzdžiui, nu, aš pradėčiau, jeigu aš niekada nerašiau dienoraščio, niekada neturėjau tokių kažkokių intencijų. Bet, pavyzdžiui, kaip, juk labai svarbu yra, ar šalta, ar nešalta. Juk atsikėlęs pirmiausiai žiūri per langą, lyja, nelyja, sninga, nesninga. Man tai yra absoliučiai tokia, na, visiškai sudėdamoji mano kaip žmogaus, nu, dalis, oras. Tai, nes, pavyzdžiui, taip ir Giedrė Kazlauskaitė stebisi, kad yra tiek daug oro fiksavimų. Bet aš galvoju, aš tikrai irgi taip pradėčiau. Šiandien, bet apsiniaukusi diena. Aš tik šiaip klausydama galiu įsiterpti. Šiaip pagalvojau, man patiko tas tavo išryškinta, kad visą laiką žmogus yra tokioje konfliktinėje situacijoje ir aš pagalvojau, kad tai yra, nu, Freudo terminais, tai visiškai toks tipiškas mūsų laikų neurotikas, kada visą laiką išorinės aplinkybės yra nepalankios, bet kokiu atveju ir tai yra, na, va, tai, ką tu sakai, tokio vidinio paskui konflikto tam tikrą priežastimi. Tai yra tokia, nu, mūsų laikų, kabutėse, neurotiška asmenybė. Šiaip man buvo visai įdomu tą išgirsti. Bet jis toks ir buvo iš tiesų. Ir paskui, pavyzdžiui, kai jau ten, ypatingai tai sovietiniais metais, kai ieško nuolatos ligų ir jų nėra, o jis vis tiek, nu, prastai labai jaučiasi. Ir kankina nemiga. Ir jis, pavyzdžiui, ten rašo, išgėrė kažkokią ten nemigos tabletę, tai tais metais tai taip ir būdavo. Ir paskui sako, aš iš tiesų tik pamiegojau 3 valandas, o paskui visą dieną blogai jaučiuosi, nes tie vaistai turėjo labai daug visokių pašalinių tų poveikių. Ir pavyzdžiui, paskui vis dėlto gydytojai jam ir sakė, kad, na, tavo blogos savijautos priežastis yra begalinis jautrumas. Begalinis jautrumas ir begalinis toks reagavimas į bet kokias visokias situacijas. Tai jis iš tiesų tam tikrą prasme yra neurotikas, kuris nuolat save graužė, kankino, kad nepadarė. Pavyzdžiui, yra ten toks irgi sovietinių metų įrašas, žodžiu, kaip ten gavo gerbėjos laišką, kurį ten giria dėl to eilėraščio ir rašo. Kažkaip, kodėl aš čia rašau šitame dienoraštyje, bet publikuoju tokį įrašą. Tikriausiai tam, kad pats save pagirčiau ir patikėčiau tuo, kad, na, vat, yra taip, o ne kitaip. Kad yra, nu, mano poezija svarbi, gera. Ir jisai ir tiki tuo, ir nusisukęs abejoja tuo. Va, tas visą laiką nepasitikėjimas savo jėgom, čia yra tas dvigubas, iš tiesų tai yra be jokios abejonės talentingo žmogaus ženklas, tas nuolat abejoti, klausti. Bet tas eina ir iš namų. Vis dėlto tai, kad, na, nu, tokia nuotaika ir kad, nu, jis buvo matomas, nu, kaip tam tikras žmogus, vertinamas už tam tikras, vat, rezultatus, pasiekmes, pasirinkimus ir taip toliau. Bet ir paskui be abejo yra charakteris, čia tokia termė šitų dalykų. Tai... Bet tai yra tai įdomu, aš galvoju, nes, pavyzdžiui, na, aišku, tas mano įspūdis apie Altorių šešėlį toks yra jau senokas ir reiktų pasitikrinti, bet ten man nesusidarė įspūdis, kad tas pagrindinis herojus yra toks
besikankinantis savotiškas. Tai vis dėlto yra tai kažkokia viena dienoraščio ir aprašyta patirtis ir paskui ta kūryboje kažkaip vis dėlto kažkokios kitos atsiskleidžia. Pavyksta, tada galim sakyti taip, sukurti personažus, kurie yra gerokai nutolę nuo tos jo dienoraščio. Žiūrėk, auksai užtiškė ant rankos 3 puslapius jaudinasi tą tavo. Ar ne? Bet tai, kad aš jaunas, o čia iš jau pagyvenęs. Bet ten iš tikrųjų tai tiesioginis toks pasažas apie tai, kaip jisai jautė, kad tėvai jo nepatenkinti, kai jis, žodžiu, eina priešais ir tėvai už jo einantis apie jį kalbas, jisai girdi, kad kas iš jo bus, vai koks nevykęs, pažiūrėk, nei iš ūkininko iš jo nebus nieko. Tai aš kaip tik sakyčiau, ten tikras nenori, bet koks prisilietimas, socialinis kontaktas. Tik tas visas romanas apie savęs grįžimą. Atsiprašau, tada. Suskliauskime šitą mano pasisakymą. Atsiprašau, mes atsakinėjame. Viskas labai gerai. Nes taip ir yra. Ten labai daug balsų skamba tame vasaryje iš tikrųjų, bet tas savigraužos nepasitikėjimo balsas yra labai stiprus. Tik tai tiek, kad va čia irgi mes ateinam jau tada į tokią, nežinau, vidinę plotmę, kuri jis išdrįsta rinktis tą kūrėjo tapatybę, nes nesijaučia gerai toje kunigo tapatybėje. Ir paskui ten tuose dienoraščiuose jis irgi yra vienas, kur jisai sako, kad jį stebina, kad kunigai į jį labai palankiai žiūri, bet ir jis nieko neturi prieš kunigus. Ir jeigu žmogus sako, turi pašaukimą, jis gali tapti didžia dvasinė asmenybė ir kunigas. Bet, yra dabar, aš tikrai nepamenu, gal laiškuose kažkur pasakyta, kad tai nebuvo jo kelias, būtent kunigystė jau. Ne tai, kad kaip pašaukimą, bet tiesiog kaip profesija netgi. Klausimų? Bet dar aš vieną turiu, kuris man labai rūpėjo. Jūs, kalbėdama apie tą autobiografinį pasakojimą, užsiminėt, kad tarsi tam tikri aspektai, tie branduoliniai biografiniai dalykai kartojasi per visus tekstus ir jie čia labai smarkiai nesiskiria. Bet tada mano klausimas, jeigu žiūrint į tekstus ne tik kaip į informacijos šaltinius autobiografinius, bet kaip į tekstus kaip tokius skirtingo žanro, skirtingom aplinkybėm rašoma, sakykime, pabrėžėt pradžioje skirtumą tarp autobiografijos rašymo situacijos ir dienoraščio, nes tai yra visiškai skirtingi modalumai. Tai mano klausimas, ir vis dėlto šitas karo, krizės laiko dienoraštis, ypatingų laikų rašomas, ar jisai tokių žanrinių dienoraščių požiūrį visam, bet tam autobiografinių tekstų korpuse, kurį jūs matote, ar kalbėjimo pozicijos, ar kažkieno apskritai skiriasi. Nes man iš jūsų pranešimo susidarė įspūdis, kad tarsi visi jie į tokią vientisą masę susilieja, ištraukiant faktus, jie kartojasi ir nieko čia jis nėra. Taip, labai geras klausimas, nes aš ir pati kažkaip bandžiau formuluoti ir tą specifiką Vinco Mykolaičio Putino autobiografinio kalbėjimo specifiką. Ir aš paskui čia nebepasakiau, nes susiformulavau vienaip ir paskui galvoju, neteisingai aš čia suformulavau ir man atrodo, pavyzdžiui, tiek autobiografijos vietoje, tiek atsiminimuose, kurie jau kaip ir autobiografija, ar ne, čia ir dabar atsimenu ir bandau, man ten trūksta retrospekcijos, kuri yra žaviausias dalykas autobiografijai. Tada galvoju, ir tada man, pavyzdžiui, ir tie dienoraščiai, irgi jie kažkaip labai, labai panašus į autobiografinio pasakojimo specifiką. Bet aš nežinau kol kas. Iš tiesų, čia yra toks sudėtingas klausimas ir toks yra labai specifinis Mykolaičio Putino kalbėjimas. Nes iš jūsų pranešimo supratau, kad šitas klausimas bus esminis, kaip pasakėt, kad šitas dienoraštis. Taip, jis ir buvo, bet aš nežinau atsakymo. Ir aš bijau kategoriškai teikti, nes man atrodo, kad aš klystu, sakydama, kad labai aiškiai ta tokia, ta refleksija, retrospekcinė refleksija atsiranda tam 4 Altorių šešėlio daly, kur yra ten tiek keliolika puslapių. Tai aš nežinau, tiesą sakant, kol kas, man atrodo kartais, kad jie yra identiško kalbėjimo, nesvarbu, kad tai yra dienoraštis arba tie atsiminimai.
Bet nežinau, tiesą sakant, kol kas. Gerai, ar dar ką nors įdomu? Tai galima aš paskutinį, ar ne? Man iš tikrųjų labai rūpi šitas klausimas apskritai, turbūt jie adresuoja ne tik jums, bet ir visai auditorijai. Tai ypač aktualu ir Putino dienoraščiui, tiems panašių laikrašytiems tekstams, kai svarstoma apie tai, ko juose nėra ir daromos išvados. Sakykime, jeigu nerašo apie holokaustą ir prieinama prie išvados, kad jam nerūpėjo, kaip sakykime, mūsų kolegos straipsnyje. Tik kiek mes galime apie tai, kas nerašoma dienoraštyje, neaprašoma, daryti kažkokias išvadas. Ar tiesiog mes turim konstatuoti, kad, žmogus apie tai nerašo dienoraštyje. Viskas. Tai čia tas ir yra, taip, čia, tas... Nes jūs pateikinėjot atsakymą, yra kitokių atsakymų pateikta tais pačiais klausimais, dėl to man ir įdomu. Čia tas yra mūsų įsivaizdavimas, kaip turi būti. Buvo holokaustas, reiškia, turi rašyti. Jis šiek tiek parašė, kiek matyti išdrįso, kiek galėjo. Čia nežinau, arba pavyzdžiui, kaip jis pats Putinas rašo, ar ne, mane žmona neskatino, kūrybinių impulsų nesuteikė. Bet pasidžiaugia, kad Biržiškai žmona labai geras sąlygas sudarė ir dėl to Biržiška spindėjo. Tai čia taip, man atrodo, kad čia kiek žmonių, tiek klausimų ir tiek atsakymų. Mes neturėtume vis dėlto to žmogaus kalti prie kryžiaus ir tikriausiai neturėtume daryti iš jo to privalomo herojaus. Čia, manau, bus metodologinis klausimas su dienoraščių skaitymus. Tai praktiko susijęs, ne su konkretaus asmens, bet apskritai mes turėtume elgtis pasiėmę. Neturėtume jų prievartauti tikriausiai ir ieškoti to, ko mes ten norime ieškoti. Manau, kad turėtume kažkaip skaityti būtent tai, kas ten yra parašyta. Ir dažnu atveju vis tiek, jeigu tai yra labai svarbus kažkoks įvykis, kažkur tas atsakymas dienoraštyje vis tiek jis yra paaiškinimas, gal net kartais. Nežinau, taip, čia yra, tiesiog tekstų nereikia prievartauti, reikėtų kažkaip bandyti išgirsti tai, kas yra juose parašyta, o ne ką mes norėtume juose pamatyti ar perskaityti. Taip, čia yra, čia sudėtingas dalykas. Čia nuo tyrėjo tikriausiai priklauso, nežinau. Šiaip tai prisimenu Kubiliaus nuostabą, man atrodo, niekas nežino dienoraščių skaitant, bet tai buvo labai seniai. Bet įsimeniau, Kubilius kažkaip gražiai sakė, dingsta Juodbruvės studijų draugės, o niekur nelieka žymės, kad jos dingsta, nepalieka. Čia Kubilius nesmerkė, ar niekus nežino, ar ko, bet, sakau, prisimenu tas jos rastas kaip nuostaba, tokiam kaip taip atsitinka. Bet viena yra gimnazistas provincijų, kuris tikrai galėjo daug ko nežinoti, ir kita yra Putinas. Ir kitas dalykas, jis reikalingas studentas Vilniuje. apie Kubilių kalbą. Ne, aš paminėjau Kubilių kaip žmogų, kuris vėlai sėdėdamas per stalą, man stebėjosi, kad va šitaip. Kaip taip atsitinka? Savo dienoraštį. Galbūt, nes aš esu skaičius, nes Kubiliaus Kubiliaus dienoraščiai, tai Niekos nežino, apskritai ten dienoraštis, Kubiliaus dienoraštį yra. Ir jau nebalai. Ne, aš tik tai galvoju, nepamenu, ką ten man atrodas apie holokaustą rašo, bet to, kad neminimas holokaustas šitam dienoraštį karo metu, ten labai yra pastabų tokių, kur aiškiai rodo antisemitinės pažiūras Putino. Negali to paneigti. Tai aš nežinau, kaip pasakyti, gal man irgi pasirodė keistas, toks labai užtikrintas, kaip sakai, kad aišku, kad jis nemini holokausto, nes tai būtų buvę pavojinga. Galbūt, bet mesgi nežinom iš tikrųjų. Nes jis ten mini ir kai kurios pavojingus dalykus. Pavyzdžiui, jisai nesunaikino tos sovietinės dalies, tai irgi būtų pavojinga, jeigu nacimečių būtų kažkas radę, ką jisai rašė, ten kaip jam, ten ir kelionė į Gruziją, patiko ir taip toliau. Kitaip tariant, jeigu mes neturėtume prievartauti dienoraščio dėl to, ko jame nėra, tai gal tada ir tokių drąsių išvadų apie tai, ko ten nėra, irgi negalim daryti. Tiesiog fiksuoti, kad nedarant iš to, ar čia vadinasi, jisai bijojo, ar tikrai. Apie žydus ten yra daug
Jis juos daugelį žydų matė kaip komunistuojančius žydus. Ir ten nuolatos. Taip, tas yra nuolatos. Bet vis dėlto paskui, pavyzdžiui, tas antisemitizmas kaip toks, jis irgi yra fiksuojamas. Ta prasme, Putinas nepritarė žmogaus žudimui dėl tautybės, ir tas yra parašyta. Žydų gal nepritarė, bet aš labiau kalbu apie požiūrį iš Lenkus, vis tiek jis konstruoja, kad mes jie. Tai jis atvažiuoja, vis dėlto tai yra natūralu, jis atvyksta į Vilnių, kuris yra Lenkų, ir jis turi tiesiog susikauti su daugelį likusių Lenkų dėl įvairiausių pozicijų universitete, institute, dėl knygų, tai nuolat, ir tų Lenkų juk Vilniui tai buvo labai daug. Ir jis iš tiesų rodo absoliutų tokį, nesimpatiją, sakykime, taip. Nacionalizmą. Taip, būtent Lenkų nacionalistams, kurie mato Vilnių kaip savo kraštą. Tai čia tikriausiai, taip, čia tas momentas jis yra gana aštrus, sakyčiau, bet čia jau reikėtų tada vis dėlto, kai kalbam apie tą momentą, būtinai fiksuoti, kokios buvo istorinės, kultūrinės ir politinės Vilniaus ir Vilniaus krašto sąlygos. Taip sakyti, kad jis buvo antilenkas, ar ten tai yra netiesa. Vis dėlto, jam labai rūpėjo Vilnius ir Vilniaus lietuviškumas, ir jo buvo maža, kai jis atvažiavo 39 ir 40 metais, ir tą jis aiškiai sako. Čia man atrodo, kad jis tikrai buvo, kaip ir visa to meto lietuvių visuomenė, tiesiog popularovas. Bet tai nulemta istorinės situacijos. Aš nekaltinu nieko, bet tai buvo. Tai lietuvių kultūrinio elito būtent tokias pažiūras turėjo. Paskui tai sovietmečiu tais ant šešėlį irgi visur būtent lenkeliai, tokiais menkinančiais seminarais visur jau taisė, nes viskas nepraeina taisyklės, bet čia nekaltinimas, čia tiesiog jisai kalba savo kartos, savo socialinės grupės kalba, ir tai yra pats įdomumas tą matyti. Tai dabar aš nežinau, ar čia mes kiekvieną atveju turim pateisinti, ar neminėti, ar nutilėti, ar dar kažkaip. Tai man atrodo, šitas, kaip tu sakai, kad reikia būti apie kontekstą, refleksija, akivaizdus ir aiškus. Čia nėra Putinai. Aš nežinau, ar pavyzdžiui, sakyti, mes žiūrime iš mūsų laikų. Ar ne, ir taikyti mūsų laikų kriterijus 39 metams, man atrodo, irgi yra neteisinga. Mes turėtume truputėlį suvokti, kad tai buvo skirtinga situacija. Tiesiog ir politinė, ir kultūrinė, ir kalbinė, ir visokie kitokie. Ir čia dabar sakyti, kad aš nežinau. Manau, kad Putinas ten to nedarė, ar kitaip. Tikriausiai nelabai išėjai. Mes galim tik skaityti turbūt tai, ką jisai sako, ką dariau, kaip mąstau. Taip, čia yra apie tai tiek, kiek tam tekste pasakyti, nes, pavyzdžiui, Jusipana, kad Šalkauskis siūlė neuždaryti universiteto, kažkaip integruoti profesūrą. O jisai sako, ne, čia Lenkų lizdas, žodžiu, lenkybės, reikia griežtai tvarkytis. Tai iš to net galime fiksuoti, kad buvo pozicijų ir kitų. Ir Milošas iki gyvenimo galo sakydavo, kad jis negali atleisti šito jo universiteto sunaikinimo. Taip, nes jie pasielgė radikaliai, uždarė tą universitetą ir integravo kitus fakultetus, o inteligentija turėjo išvažiuoti. Tai ir galim suprasti, kad ne visi tokius sprendimus siūlė, tai čia toliau mes negalime įtiek, kiek Ir ar nevyka Miliūnas rasti dienoraštį, neprisimenu kas, kaip eidavo į mišias, kad perrėktų Lenkus. Čia daug kas yra, gal net ir Putino yra. Taip, yra. Tas faktas taip yra dienoraštyje. Bet su tokiu pasigėrėjimu. Putinas tai čia priešingai rašo, kad dabar gal su jom ir dar kažkur pasirašė raštą smerkiantį tą studentų elgesį, kad čia yra toks, žodžiu, kad liganizmas tiesiog. Tai čia gal taip sureagavai į tą terminą homofobija, bet jinai egzistavo tame visuomenėje, visoje tarpukario. Tai būtent iššaukta iš to geopolitinio konflikto. Tai tas Putino homofobija dar labai taip silpnu atspalviu reiškiasi, lyginant su kokiais valdemarininkais ir kitais. Bet aš tik noriu pasakyti, kad tas dienoraštis atskaito ir to meto. Tiesiog mąstymo būtent.
Tai be abejo, mentaliteto, žinoma, kaip vienareikšmiškai, kaip ačiū Dievui, kad jis keičiasi. Tai ar gal kas nors turi esminių ir neesminių klausimų? Tai tada Taip, dėkoju, aš užbaigsiu, kaip ir pradėjau. Dėkoju pranešėjai, Gitanai, dėkoju, ačiū labai už moderavimą Žanai, dėkoju visoms čia dalyvavusioms ir už klausimus ir už tikrai labai gerą diskusiją. Aš tik tai noriu pasakyti visiems, kurie yra už kadro ir taip pat ir čia esantiems, kad visi mūsų seminarai yra įrašinėjami ir visus įrašus galima rasti mūsų instituto YouTube kanale. Ačiū labai.